Susiradai lūžiais Vilniaus, jo? Tu maloji. Nu, gal lakstai aplink namą ten pas vieną. Tu žiūrėk ten savo kaimio paskui, na, ką ten lakstai. Buvo intimus santykiai. Iki to nedavėjo, kad atsirastų vaikas. Kuriam iš jūsų daryti tą DNR tyrimą? O tai ir ne mano, davai. Davai. Davai, daryk ir pažiūrėsim. Šiandien 4:30 per TV3.